Laidą remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Sveiki, eteryje laida Autopilotas. Mes esam Ženevos automobilių parodoje. Tačiau apie automobilius dar nepasakosim, nes jie kol kas uždengti. O šiandien laidoje žiūrėkite. Autopiloto laidos eteryje dvi pilkos, bet labai skirtingos asmenybės iš Vokietijos. Naudotą šeiminišką dėžutę Volkswagen Touran bandys Vytenis. Tuo tarpu prabangių palto apsivilkusį naują Golfą kankins Ramūnas. Šiandien mes jums papasakosim apie Audi Golf. Jeigu kas nors užrištomis akimis įgrūstų jūs į šį automobilį, jūs lengvai jų galėtumėt sumaišyti su gerokai vyresniais ir prabangesniais. Laidą remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Laidą remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Šiandien mano rankos rakteliai nuo labai šeiminiško, tačiau tuo pačiu ir labai neįdomaus automobilio. Tai Volkswagen Touranas. Pirmosios kartos Touran rinkoje debiutavo 2003 metais ir stipriai pavėlavo įžengti į šią klasę. Nedidelių minivenų pradininkas Renault Megane Scenic rinkoje pasirodė gerokai anksčiau. Galima manyti, kad vėlesnis atėjimas į rinką leido vokiečiams sukurti geresnį automobilį nei konkurentai, bet taip nėra. Touran yra labai primityvus tiek išorė, tiek ir vidumi. Tai tiesiog darbinis arklys, kuris nesuteiks jums didelio malonumo. Tai puikus automobilis, jeigu jums reikia tiesiog susodinti šeimyną ir keliauti, bet nedaugiau. Išoriškai labai primityvus ir blankus, Touran paskęsta minioje, o mažiausiai šeimos nariai gali tiesiog įsigąsti pamatę, kuriuos nori pasodinti tėveliai. Jeigu jums reikia tik automobilio ir nieko daugiau, tai šis Touran gali būti visai neblogas pasirinkimas. Pavyzdžiui, pagrindinis konkurentas Renault Scenic siūlo kur kas daugiau komforto ir išskirtinumo. Tuo tarpu čia labai paprastas ir elementarus automobilis. Po variklio dangčių galima aptikti 1,9 arba 2 litro turbo dizelinius variklius. Jų galia nuo 105 iki net 170 arklio galių. Kurį variantą be pasirinksite, jis užtikrins neblogą ekonomiją ir pakankamai dinamikos. Net ir mano mėginama silpniausia versija bėgėjasi neprasčiausiai, lėtu šio automobilio nepavadinsi. Jeigu ieškote benzinų varomą Touran, pasiūlymas rinkoje dar didesnis – nuo 1,6 102 iki 2 litrų 170 arklio galių variantų. Tačiau jie nėra labai populiarūs ir naudotų automobilių rinkoje daugiausiai siūloma dyzeliniai Touran. Jeigu norite daugiau komforto, galite ieškoti Touran ir su automatinė pavarų dėžė. Jeigu kelionėje norite jaustis ypatingai jaukiai, tuomet Touran nebus iš geriausiųjų. Važiuoklė standi, todėl skaičiuoja kiekvieną kelio nelygumą ir perduoda viską keleivių nugaroms. Vingiuotose posūkiuose automobilis jaučiasi užtikrintai ir stabiliai, o vairo mechanizmas leidžia puikiai jausti automobilio santykį su keliu. Jaukumo suteikia dideli automobilio langai ir viduje šviesu, todėl nepaisant nykios salono apdailos, keleiviai viduje nesijaus lyg sėdintys urve. Šis Volkswagen Touran visai praktiškas automobilis. Jis talpina šiek tiek daugiau negu Volkswagen Passat, tačiau šiek tiek ir mažiau negu didesnysis brolis Charan. Bet tai nekliūtis į bagažinę sutalpinti štai visą komplektą vasarinių padangų. Praktiškumo atžvilgiu Touran turi keletą staigmenų. Jis turi kelias talpės dėtuvės smulkmenoms, o galinės sėdynės nesunkiai pastumiamos į priekį, taip sukuriant daugiau erdvės bagažinėje. Viduje keleiviams siūloma pakankamai vietos, kad kūnas jaustųsi laisvai. Tiek galvai, tiek kamščiai vietos per akis ir bent jau tai nevargins ilgesnėje kelionėje. Tačiau komforto per daugiausiai nesuteiks kietos sėdynės. Ilgoje kelionėje jos gali varginti ir palyginti su prancūziškais konkurentais. Touran primena virtuvinę medinę kėdę. Jeigu jau važiuojate šiuo automobiliu, tai būtinai pasiimkite savo šeimą arba ką nors į kompaniją, nes važiuojant vienam čia gali būti labai liūdna. Aplinkui vien tik tai juodas ir pilkas plastikas, o padėties nelabai gelbsti net ir radijo imtuvas.
Labai nykus interjeras tikrai nepakils nuotaikos. Viskas aplink primityvu, kaip ir daugelį kitų Volkswagen automobilių. Žinoma, viskas čia parankai ir informatyvu, todėl nereikia per daug galvoti, kuri rankinėlį valytumas, o kuri šviesoms, arba kaip valdyti salono oro temperatūrą. Sėdintiems gale bus kur kas liūdniau, nes šie sėdi lyg vienutėje. Salono apdailos kokybei galima parašyti gerą įvertinimą. Kadangi tai Volkswagen, Tauran nekelia didelių nemalonumų savininkams. Vokietijos techninių apžiūrų statistika rodo, jog tai stiprus vidutiniokas, kuris savo patikimumu visą galvą lenkia prancūziškus konkurentus. Tačiau Tauran gali pagadinti nervus elektronikos gedimais. Neretai automobilio valdymo kompiuteris tiesiog pradeda kvailioti. Nors kartais stringa automatinių pavarų dėžių darbas ar ne visos stabilumo kontrolės sistemos veikia kaip pridera, dėl to dažniausiai kalti ne mechaniniai, o būtent elektronikos gedimai. Aklai nereikėtų pasitikėti dyzeliniais varikliais, ypač jeigu mėgstate kurą pilti ne degalinėje. Dėl prastesnės kokybės kuro gali streikuoti purkštukai, užsikimšti kietųjų dalelių filtras. Bet jeigu taip nutiktų, teks kreiptis į servisą, kur skubame ir mes, į R2L. Gedimų pavyko rasti jūsų automobilyje, reikia pakeisti stabdžių diskus ir stabdžių kaladėlės. Taip pat reiktų keisti atraminius guolius. Šiam automobiliai buvo atlikta ir elektroninė diagnostika. Ar jos metu pavyko surasti kažkokių elektroninių gedimų? Taip, atlikus diagnostiką, kaip ir daugeliu šių markės automobilių, pavyko rasti, kad yra užsikišęs DPF filtras, kitaip vadinamas kietųjų dalelių filtrų. Kaip šios problemos būtų galima išvengti? Na, šią problemą su pirma reiktų šalinti regeneracijos būdu. Tai yra kompiuterio pagalba prisijungus tai daryti. Jei šitas procesas nepadeda, yra dabar, kaip sakant, nauja technologija, tai yra skystis tam tikras, kuris pilamas į DPF filtrą ir tada atliekama regeneracija. Ji daroma tam, kad suodžių filtrą išvalyti. O dėl ko šis nemalonumas kyla? Na, šis nemalonumas kyla dėl netinkamo kuro, dėl netinkamo tepalo. Tepalą, jeigu keičiate šitam automobiliui būtent su DPF filtrais, reikia atkreipdėmėsi, kad būtų C raidė pažymėta tepalai. Ir dėl ko dar užsikiša, kad kilometražas didelis, tai tiesiog suodžiai susirenka ir jie nebeišsivalo. Tokie Tauran, kokį mėginu aš, naudotų automobilių rinkoje vertinami kiek daugiau nei 25 000 litų. Palyginti su konkurentais, tai maždaug 10% daugiau. Deja, tai nėra tas automobilis, kurį mylės šeima. Jis blankus ir neįdomus, patogiausiu jo taip pat nepavadinsi. Sveiki atvykę į Lakonką Double SK serijos pirmas varžybas. Sekmadienį baigėsi pirmasis World Series Karting Europos serijos lenktynių etapas, kuris vyko Italijoje, tarptautinėje Lakonka kartingo lenktynių trasoje. Pirmajame etape dalyvavo daugiau kaip 200 sportininkų iš įvairių Europos šalių. Šiose varžybose žadėjo dalyvauti ir legendinis Michaelis Schumacheris. Startinėme sąraše jis buvo įrašytas ir dalyvavo laisvųjų treniruočių metu. Tačiau prasidėjus kvalifikaciniams važiavimams raudonasis baronas nepasirodė. Kodėl Schumacheris nesiryžo susirungti su greičiausiais Europos kartingo meistrais, oficialiai nepranešama. Neoficialiai sportininkai tarpusavyje šnibždėjosi, kad Šumio rato įveikimo laikai pasirodė tokie prasti, jog jis nutarė nediskredituoti savęs ir WSK varžybose nedalyvauti. Šiose lenktynėse dalyvauja ir nemažai žinomų lenktynininkų vaikų. To paties Šumio sūnus, prisidengęs mamos mergautinę pavardę, lenktyniauja varžybose. Buvusio pirmos formulės lenktynininko Joso Verstapeno sūnus taip pat dalyvauja ir kovoja dėl aukščiausių pozicijų. Šiemet kartingais važiuoti pradėjo ir dar vieno legendinio pirmos formulės lenktynininko Žano Lezy sūnus Julianas. Kol kas jaunesnėje Maleziui nesiseka. KF Junior klasėje jis iš 58 dalyvių buvo tik 53 ir į pagrindinius finalinius važiavimus nepateko. Tačiau jo tėtis tiki, kad sūnaus laukia šviesi ateitis.
è nuovo per me perché ovviamente non mi sono mai messo in questa situazione. Man tai visiškai naujas dalykas, bet tai puiku, nes visas mano gyvenimas yra autosportas. Sono i motori, ovviamente. Viena karta paseno, kita auga. Būtų puiku, jei mano sūnui pavyktų. Dabar dar tik visko pradžia, o vėliau pamatysime, kaip bus. Ovviamente impara molte cose, l'umiltà già per cominciare. Čia jis išmoksta daug dalykų. Pirmiausia, nuolankumo, kaip kovoti garbingai ir netgi truputį gudrumo. È la tecnologia che è cambiata, c'è molto più sicurezza, c'è molto più. Technologijos pasikeitė, dabar žymiai saugiau, viskas žymiai tiksliau trasoje. Net organizacija pasikeitė, bet tai vis dar 4 ratai, variklis ir vairas. 4 ruote, un motore e un volante. Ognuno cerca più o meno il suo cammino. Kiekvienas pradeda nuo šito, todėl aš dabar susikoncentravęs ties jo pirmais metais WSK. Reikia adaptuotis žingsnis po žingsnio, suteikti pasitikėjimo savimi, o tada matysime, kur ir kaip toli visą tai nuves. Tuo tarpu panevėžietis Simas Juodviršis šiose lenktynėse kovėsi dėl aukščiausių pozicijų. Pirmosiose laisvose treniruotėse Juodviršiui sekėsi ne itin gerai, tačiau su kiekvienu nuvažiuotu ratu jis vis greitėjo ir vijosi greičiausius. Kvalifikaciniuose važiavimuose Simas Juodviršis parodė 7. rezultatą, tačiau finaliniuose važiavimuose jam nesisekė. Pirmajame finalinėme važiavime jis buvo nubaustas 10 sekundžių bauda ir finiše buvo kvalifikuotas tik 12, nors finišavo puikioje 3. vietoje. Viskas buvo kaip ir gerai, aišku, treniruotėje buvau greitas, bet galima sakyti, kad kiekvieną kartą važiuojant kažko nerandam ir neišeina susireguliuoti gerai ir tiesiog vis kiekvieną važiavimą greičio trūksta ir vienam važiavime buvau 3, bet padariau falstartą ir tiesiog gavau 10 sekundžių baudą ir tiesiog nukritau į 12 vietą ir po to startavau vėl 12, finišavau 7 ir finale startavau už 9 vietos ir finišavau 5. Tai nėra blogas rezultatas, visi buvom apylygio greičio, bet truputį pritrūko ir rytoj startuosiu vėl 5. Susumavus 2 finalų rezultatus, pagrindinėme finale Juodviršis lenktynės pradėjo iš 9 vietos. Po 16 ratų, kai teisėjai mojavo finišo vėliavą, Simas važiavo 5 vietoje. Tik prieš pat finišą aplenkęs iš 1 vietos startavusį italą Francesco Celentą. Po pirmos lenktynių dienos Simas buvo nusiteikęs visai neblogai. Aš manau, kad rytoj galima varžytis dėl podiumo ir aišku stengsiuosi tai padaryti ir tikrai viskas dar prieš akį. Sekmadienio treniruotėse Simas sugebėjo nuvažiuoti vos 5 ratus, kai netikėtai sustojo variklis. Užstrigo cilindras arba, kalbant lenktynininkų terminologiją, jis tiesiog užkalė. Mechanikams teko skubiai keisti variklį atsarginiu, kuris nebuvo tinkamai paruoštas lenktynėms. Jis neišvystė pakankamos galios. Pirmajame kvalifikacinėme važiavime Simas Juodviršis startavo iš 5 pozicijos ir jau po poros posūkių išsiveržė į lyderius. Deja, tiesiosiuose silpnesnis Simo variklis neleido išvystyti pakankamo greičio, todėl priešininkai jį pamažu ėmė lenkti. Rezultatas 6 vieta. Antrajame važiavime Juodviršis startavo 6 ir vėl pirmuose posūkiuose puikiai susitvarkė su priešininkais. Kol dar visi važiuoja vienas šalia kito, Simas sugebėjo aplenkti ir pakilti iki 3 vietos, bet po kontakto su priešininku lietuvis atsidūrė už trasos ribų. Į lenktynes jis grįžo paskutinis ir iki finišo spėjęs aplenkti keletą priešininkų finišavo 14. Susumavus abiejų važiavimų rezultatus, pagrindinėme finale Juodviršiui teko startuoti iš 8 pozicijos. Ir vėl pirmuose ratuose, kai sportininkai dar važiuoja visi kartu, Simas pakilo iki 4 vietos, tačiau vėliau tiesiose atkarpose oponentams jis negalėjo rimtai priešintis. Pernelyg mažas karto greitis lėmė, kad keli sportininkai jį visgi aplenkė. Finišas tik 9 vietoje. Kitas etapas po 3 savaičių vyks Ispanijoje, tačiau jau ateinantį savaitgalį Juodviršis rungtyniaus Italijos Lonato trasoje, kur bus surengtos Andrea Maruti taurės lenktynės. Tai bus puiki treniruotė man, be to komandos inžinieriai tikiuosi suras mūsų variklių gedimo priežastį ir šiuose lenktynėse galėsim papildomai ištestuoti naujus variklius. Nepraranda optimizmo Simas Juodviršis. Šiandien mes jums papasakosim apie Volkswagen A3.
Ne. Apie Audi Golf. Ne. Apie Audi A3. Štai, aš ne veltui painioju pavadinimus, nes techniškai tai du identiški automobiliai. Su viena sąlyga, Audi A3 maždaug 10 brangesnis už Golfą. Šis konkretus automobilis kainuoja beveik 120 000 litų. Techniškai šie automobiliai absoliučiai vienodi. Didžiąja dalimi skiriasi tik jų išorės ir vidaus dizainas. Audi inžinieriai užsižaidė su savo markės atpažįstamumu. Dabar automobiliai tapo tokie atpažįstami, kad net nesuprasi, naujas tai modelis ar senas. Taigi, mes jūs patikiname, kad bandome visiškai naują Audi A3 Sportback. Atkreipkite dėmesį, naujo modelio degalų užpylimo dangtelis kvadratinis, seno buvo apvalesnis. Tiek tų skirtumų. Sportback nuo paprasto A3 skiriasi ne kažkokiu sportiškumu, kaip sufleruotų pavadinimas, bet papildomomis durimis. Tai 5 durų hatchbackas. Sportiška šio modelio versija vadinasi S3. 5-durė versija turi 15 litrų didesnę bagažinę ir šiek tiek daugiau erdvės gale sėdintiems, nes turi truputį didesnę bazę. Taigi, jeigu mylit savo uošvę, pirkit 5-durę versiją. Jeigu ne, 3-durė jai bus kaip tik. O jūs sutaupysit 2,5 tūkstančio litų. Taigi, grįžkime prie šio senai atrodančio naujo modelio. Tiesą sakant, nors atrodo jis beveik identiškai senam, yra pagamintas ant visiškai naujos platformos. Nauja važiuoklė, nauji varikliai. Čia viskas nauja, išskyrus išorę. Automobilis tapo šiek tiek platesnis ir tai lėmė, kad jis turi didesnės talpos bagažinę. Viduje pakankamai vietos tiek priekyje, tiek ir gale. Tačiau labiausiai į akis automobilio salone krenta tai, kokios kokybiškos čia medžiagos ir kaip puikiai viskas surinkta. Jeigu kas nors jūs į šį automobilį įgrūstų užrištomis akimis, jūs lengvai jį supainiotumėt su gerokai brangesniais Audi A4, A5 ar netgi A6 modelių. Čia išties dvelkia prabanga. Ko verta viena Audi peleninė? Jie tikras griekas kratyti pelenus. Tiesa, kaip ir dera premium klasės automobiliams, už puikią kokybę tenka ir nemažai sumokėti. Vien tik porankis tarp sėdynių kainuoja daugiau kaip 500 litų. Bendra šio automobilio kaina gali išversti iš koto beveik 120 000 litų, nors bazinio automobilio kaina prasideda nuo 73 000 litų. Už panašios komplektacijos Golfą paklotumėte tik 10 000 mažiau. Žinoma, jau standartinėje įrangoje pilna neatsiejamų privalumų, ko vertas vien šis iš centrinės konsolės išlendantis puikus ekranas, bet Audi visada pasižymėjo ir keista papildoma įranga. Pavyzdžiui, jeigu norite kilimėlių, kas tiesiog privalėtų būti automobilyje, jums teks pakloti 150. Pastebėjom ir vieną ergonomikos trūkumą. Paprastai Audi pasižymi nepriekaištingą sėdėseną, tačiau šiame automobilyje kažkodėl vairą norėjosi nuleisti žemiau negu tai įmanoma, todėl tenka keltis aukštyn sėdynę. Ankstesniame modelyje šio netikslumo nebuvo. Pakloti 120 000 litų už kompaktinės klasės automobilį atrodytų beprotybė, bet pasėdėjus šiame Audi, visi kiti šios klasės konkurentai gerokai nublanksta.
Kaip ir biudžetinis brolis Golf, Audi kelyje elgėsi beveik be priekaištų. Palyginus su pirmtaku, ji vidutiniškai centnerių lengvesnė, reiškia lengviau valdoma ir ekonomiškesnė. Mes bandėm 2-litrinį 150 arklio galių dyzelį ir tai ko gero bus šio modelio bestselleris. Ekonomiškas, tylus ir kai prireikia labai sportiškas variklis, kuris vidutiniškai vartoja tik kiek daugiau nei 4 litrus dyzelino. Bent taip galvoja vokiečiai, nors realiai jis degino 2 daugiau. Tie, kas vairuoja ankstesnės kartos A3, su manim sutiks, kad automobilis turėjo perdėtai kietą pakabą. Šis visai kitoks. Maloniai nustebome, kad naujas modelis gerokai komfortiškesnis. Šis automobilis turėjo sportinę pakabą, kuri montuojama be papildomo mokesčio. Tad su paprasta pakaba automobilis turėtų būti dar komfortiškesnis. Pastebimai pagerintas vairo mechanizmas, dabar jis suteikia kur kas daugiau informacijos apie kelią. Tai itin sunkiai pasiduodantis reguliavimui mechanizmas, kurio nustatymų subtilybių dar nemoka daugelis konkurentų. Pagrindiniai konkurentai – pirmos klasės BMW ir A klasės Mercedesas. BMW geriau valdomas, bet atrodo baisiai. Tuo tarpu Mercedesas puikiai atrodo, bet nėra toks geras kelyje. Ko gero Audi labiausiai patiks tiems, kas nenori išsiskirti. Nusipirkit tokios pačios spalvos naują modelį ir kaimynai net nesupras, ar jūs jau pakeitėt automobilį, ar vairuojate tą patį seną Audi. Na kągi, šiandien tiek. Jau kitoje laidoje pamatysite, kuo ypatingas šis unikalus Lamborghini modelis. Sužinosit visas pačias paskutinės Ženevos automobilių parodos naujienas. Bet apie visą tai lygiai po savaitės, tuo pačiu metu. Iki. Laidą remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Laidos draugai. R2L, jūsų patikimas partneris.